Sveiki, šitas video skirtas tiems, kad norit sužinoti apie mano kanalą arba grįžusiems į jį. Tai aš kuriu daug visokio įdomaus kontento, kartais retai, bet kartais labai dažnai. Pavyzdžiui, galiu įkelti video į dieną nors ir 50, arba galiu nekelti visą mėnesį. Tai mėnesį gal ir nekelti tikrai negaliu, bet panašiai. Galit nekelti bent savaitę, bet į savaitę turi būti bent vienas video, bent pranešu. Tai kaip matote, aš dabar esu BAP serveryje. Tai nėra, kad aš reklamuoju šitą serverį ir taip toliau, bet jo, kam įdomu šis tekstūrų pakas, paliksiu rodysiu jo pavadinimą. Bet tai bus truputėlį vėliau, gal net ne per šitą video. Tai aš šis video apie mano kanalą. Kaip matote, mano kanalas yra vadinasi Game Club 2. Ir, na, aš tam video tiesiog turiu žiauriai palyginus neblogą kontentą. Skraidžiau aplink eglės, kūriu ne vieną filmą, kūriau du filmus kalėdinių serverių, turiu savo pristatymą, kur vienas sezonas jau baigėsi. Tai vat, bet pagalvokite, 3 savaitės ir jau sezonas baigėsi. Ne, nu šiaip panašiai, bet kitas sezonas truks apie 3 mėnesius. Štai manau, jeigu bus be jokių visokių problemų. Ir naujus metus su jumis sutikau. Na štai, mes turime savo tiesiog nuostabų, bendrauju ir su fanais, mes turim savo Discord serverį, taip, kur mes gražiai bendraujame. Kalbame apie visokius įdomus dalykus, tai vat. O toliau pasižiūrėkime apie mano kanalą. Jis apie visus video sudėjus turi 23 153 peržiūras. Visi esam pasiekę 188 subscriberius. Beveik 100. Čia galite pamatyti mano elpaštą. Jeigu norite, jums reikia paspausti čia. Tai aš jūs už jūs paspausiu. Ir štai mano elpaštą, man galite parašyti laišką. Aš jį padėsime atsakyti klausimams. Mano Discordas. Nuorodą yra čia pasenusi. Instagramas mano yra. Aišku, ten aš kėliau tik tai vieną nuotrauką. Bet kaip matot. Mano kanalas yra labai įdomus. Ir tu, tai negali dalyvauti, pasubscribinęs kanalą.